Mano brolis suaugęs, stiprus, protingas, darbštus vyras. Ir jis verkia kaip vaikas. Sako, sesė, aš visiems, sako, aplinkui suteikiu, sako, švarų vandenį. Mūsų tėvai, sako, turi eiti pas žmonės ir prašytis vandens iš šulinio. Kaip taip galėjo atsitikti? Juk tu žinojai, kad vieną dieną ateis tokia diena, kai tu nebegalėsi dirbti. Ir man mama pasakė, mes galvojom, kad nepasensim. O dievai, kaip taip? Galbūt tai tikrai labai skaudžiai nuskambės. Esu dėkinga tėvams už tai, kad jie išmokino mane gyventi taip, kaip aš nenoriu gyventi. Ir mano tėvai yra gyvas pavyzdys, kad savimi nesirūpinant, savo ateitimi, tėvai tampa našta vaikams. Mes neturėjom vandens viduje ir mes neturėjom tualeto viduje. Tu gyveni be vandens. Tu ne tik neturi iš ko išsvirti arbatos, pasidaryti maisto, apie elementarų nusiprausimą aš jau tyliu.